va, pagaliau prekes ne iš Lidl parduotuvės ir nieko šiandieną nevalgysiu, o kalbėsiu apie prekes iš Kinijos parduotuvės AliExpress. Rudens sezonas prasideda. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo prekės iš AliExpress parduotuvės. Kainavo jinai man eurą 37 centus ir čia va toksai va labai plonas paketas, viškas iš tikrųjų nieko įdomaus. Ir šita prekė ne man, o tiesiog mano draugui. Mano draugas nusipirko Xiaomi Redmi 4X mobilų telefoną. Lietuvoje nusipirko, čia žinot, dabar pas mus Omnitelis, Telia dabar berus, taip, Telia. Man atrodo, kad Telia. Salonuose galima nusipirkti tik Xiaomi telefonus ir iš tikrųjų aš pas ten žiūrėjau, kad realiai išeina vos ne tą pati kainą, kaip pirkti tenai iš AliExpress ar dar iš kažkur. Tai, na, aišku, truputį brangiau, bet jūs gaunat nors 2 metų garantiją. Na, o iš Kinijos perkant, tai nelabai ką mes ir gausim. Taigi, kaip ir telefonais nusipirko, ir aišku, ne savo vaikui nupirko tokį Redmi 4X. Tai va, čia vat yra, kas čia tokio pas mus? Keisas, vienu žodžiu, čia parašyta, matot, mobile phone back and cases, vienu žodžiu, nu keisas. To mobilaus telefono dėkliukas. Na, pažiūrėsim, kaip jis atrodo. Aišku, aš jo negalėsiu uždėti ir pasižiūrėti. Čia nufilmuoti, kadangi aš to telefono neturiu. Bet pamatysim, ar iš vis verta kažką tai tokio pirkti iš AliExpress'o. Na, tigras. Nu, dėl skonio nesiginčiajama. Ir dar kartą primenu, čia visgi ne jis alpirko savo vaikui. Va toks va dėkliukas, viskas labai gražiai supakuota, manau jisai nesupiks, jeigu, net neužklijuota, nesupiks, jeigu aš išimsiu ir va čia va viską va apžiūrėsiu. Tai palaukit, supratau, tai čia kaip ir, taip, popieriukas, o galvau, kad čia apgavystė iš tikrųjų, bet ne, pažiūrėkit, va, Redmi 4X, nu ką žinau, Made in China. Kokybė tai tokia, nu, kokybė už, kiek čia sakiau, jau nuplėšiau viską, nu, žinot, už eurą 37. Nu, kaip kokybė už eurą 37, gal ir nieko, toksai, vat, daikčiukas. Reiškia, taip, aš savo Facebook paskyro, jeigu kažkas, tai šituo yra blogai ir jam nepatiks, ar dar kažkas, arba netiks, arba blogai užsidės, tas šitas guminukas, tai aš apie tai parašysiu ir būtinai jūs informuosiu ir pasakysiu, žinokit, kad pavyzdžiui, neverta pirkti, o gal ir verta pirkti. Nu, aš manau, kad žinokit, iš tikrųjų Lietuvoje už eurą 37 nelabai ir nusipirksi tokio dėkliuko, o čia, vat, pažiūrėkit, čia ir kaip ir knopkėm viskas padaryta. Na, nežinau, jisai panaudos, tai yra ne jisai, jo duktė panaudos ir man pasakys galbūt. Reiškia, aš dar ateity turėsiu tokių paketų, kadangi ne paketų tokių vat bagų, keisų, nes jisai užsisakė jų netgi 4, tai vienas iš jų jau atėjo. Na va, viskas, va toks vat išpakavimas šios dienos. Ačiū uždėmesi. Sekite mano naujienas Facebook paskyroje, nes aš ten nieko nerašau. Na, gerai, tiek to. Dėkit like ir baigiam šitą nesąmonę. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.